atsiėmė bloką, tai žodžiu reikščiai dar išsiplautų viską, bet jo, plokštumos nuimtos, kadangi metalinės tarpinės dėsim, nu ir šiaip tas plokštumas nuimt nėra bloga idėja visais atvejais. Gilzės padidino remontiniam stūmokliam, kuriuos turėjom iš ano variklio, tai kadangi ten vienas stūmoklis tas, kur buvo užveltas, yra šiek tiek padilęs labiau, padarė šitą šeštą gilzę biškį mažesnę, nu, reiškia, pagal tą stūmoklį būtent, kad tarpas būtų koks priklauso. Tada penktas cilindras irgi vos buvo labiau padilęs negu visi kiti likusieji keturi, tai irgi penktą vos dar nu, mažesnę padarė ir visus kitus paskui jau, nu, jie visi kiti keturi vienodi, tai jau šitos keturios yra vienodas paskutinis. Esmė, kad viskas ledas gaunasi. Tada pagrindinius kaklus iš naujo prareiberiavo, kad nebūtų jokių staigmenų, ten susikraipimų kažkokių ar kas, viskas dabar nauja, viskas ledas. Alkūninį velėną prapoliravo lengvai. Na ir dabar mūsų misija yra susitvert šitus stūmoklių švaistiklius. Bet prieš juos renkant reikia juos subalansuot, kadangi turim vieną švaistiklį iš kito variklio, kadangi nu, išmaltas. Tai šičia guliavietės tų švaistiklių visos yra ledinės realiai, nu, retai taip sutiksi ant tiek, kad nebūtų elipsės. Tada paėmėm pirščiukus iš kito variklio irgi, nes jie kažkaip yra nu, tiesiog tvarkingiau lendantys, tie tai ten vos nepresuojasi, tai irgi nelabai patinka ir tiems jonam irgi nelabai patiko, man atrodo. Tai žodžiu, su tuo viskas ok, pirščiukus irgi reikės ten pasisvert visus, nes per kablelį ten kažkiek tai skiriasi. Tai žiūrėsim, kiek išeina su pirštais subalansuot stūmoklius, kad nu, kuo mažiau stūmoklius reiktų drožt, bet vis tiek reiks juos, aišku, nudrožt, tuo labiau tas, kur vienas labiau padilęs yra, tai jisai padilęs aliumų, ta prasme, kiekiu ir, aišku, svoris jau yra mažesnis, šiek tiek ten, labai nedaug, aišku, bet vis tiek. Pirmiausia, subalansuosim visus stūmoklius, tai viską nuėmę, kadangi visi fiksatoriai ten ir žiedai, tai jie ten sveria tiek pat ir neverta tikrai jų svert atskirai. Čia dar šitas stūmoklis yra su aušinimu, tokiu kaip visos tos kepurės. Čia matosi takai tokie dideli du. Ir reiškia, jais čia aplinkui stūmoklį keliauja tepalas ir aušina jį. Tai čia mes negalim realiai šitoj vietoj gręžti, nes čia yra būtent tas kanalas. Nebent kažką labai lengvai kepštelt, turbūt gremšim nuo šitų vietų. Tai kai visą šitą susisversim, susimatuosim ir viskas bus ledas, stūmoklius iš švaistiklių, viską surinkus, lygiai tiek pat svers, kiek ir visi kiti, tada bus pasiruošta balansavimui velenų alkūninių, kadangi čia yra V formos variklis, V6, tai šitą reikia veleną balansuot kartu su stūmokliais visais tais dalykais. Tiesiog dėl tos priežasties, kad jisai yra V formos ir jisai nesusibalansuoja taip, kaip pavyzdžiui 6 cilindrai eilėje arba 4 cilindrai eilėje, kur galima paimti tik tai veleną atskirai ir jį subalansuoti. Nu, reiškia, jeigu jisai nevibruos vienas, tai reiškia, kad jis nevibruos ir, nu, tipo, kiek įmanoma ir su stūmokliais visais irgi subalansuotais atskirai. O čia, kadangi V forma, tai taip neišeina tiesiog, taip fizika neveikia ir reikia viską turėti jau subalansuota prieš tai. Ir ant kitų variklių, kur yra balansyrai iš priekio, tarkim, užsideda šičia ir iš galo kartu su smagračiu būna tokių variklių. Pavyzdžiui, šitas senas Mustango V8 negalima balansuoti juos nuėmus, nes jie būtent ir įtakoja tą balansavimą. Tai ir ant jų balansuojasi ir paskui ant veleno irgi čia vat nusigrėžia visokių, nu, reiškia, balansavimo žymės. Čia va yra tie visi gręžiojimai. Aišku, šitą reiks perbalansuoti, čia jisai tik tai senam setup'e buvo balansuotas. Ir ant šito variklio tai nėra nei ant smagračio, nei ant priekinio škyvo, jokių ten tų svorių balansyrų. Tai reiškia, kad greičiausiai nereikės, prasme, jų kartu, nes kitu atveju reikia juos uždėti irgi, kai balansuojam. Stūmoklius subalansavom, bendroj sumoj 523,5 gramo. Ir čia žodžiu, jo, su pirštais dar palengvinom tą visą balansavimo reikalą. Keli buvo lengvesni, tai dėjom ten, kur sunkiausias stūmokliai, kad mažiausiai reiktų drožti juos. Tai dabar pereinam prie švaistiklių. Thank you.
spėju, kad iš pusantro pasukimų. Kas užsikūrė, viskas dirba tvarkingai, biški kompensatoriai seni ten tie prireikėjimai laiko, kad užsipompuotų, bet užsipompavo ir nutilo. Viskas kaip ir gerai, tik tai susanka, bet dabar problemos. Darbinis cilindriukas buvo pastrigęs, pakeičiau naują, pagrindinio nelabai yra užsakyti, bet esmė, kad pagrindinis irgi seni neužstrigęs, bet ten žodžiu kažkas jam negerai ten praleidžia skystį atgal, neišsimena sanka, bet ten ir nors ir nusaurina, bet jisai skysčio nepaduoda normaliai ten. Tai išiminėjom dabar, čia priėjimas aišku stebuklingas. Panašu, kad kol kas visai gerai sekasi. Nežinau, kaip seksis iškrapštyti, nes ten vietos pastumti nėra daug. Bet žodžiu, atsukinėjom ir matysim. O čia žiūrėjau, kažkokios šaibos padėtos. Čia kažkas jau gal buvo daryta. Neveikia pa šitą dalyką sankabų stiprintuvas. Tai dabar išsiaiškinau, kad čia reiškia eina tas vakumas. Eina, jis ten paskui eina į tą boosterį ir jisai pro čia nepraeina. Čia reiškia turėtų traukti vakumas principė, bet netraukia. Tai čia kiek suprantu turėtų būti voštuvėlis atbulinis. Ir jis turbūt užstrigęs ar kažkas. Reikia nusimti ir pažiūrėti, kas čia jame yra. Tai visgi šitam panašu, kad viskas bus gerai. Pasirodo, kad čia kažkas negerai su šito žarna, nes pro ją nepraeina, jinai čia pasvilus, kažkada ten kažkas biškį lyg tai padegę buvo, užsidegę, nežinau. Ir čia radom dar, kad yra kažkokio brūdo. Pakurenom, pabirbinom, viskas ok, išleidom vandenį, nes buvo vandenį supylęs, kad praplauti sistemą, ten visi radiatoriai, viskas taip paaugę buvo visokio velnio, panašu, kad su vandenį buvo važinėta. Tai žodžiu, prasiplovė, supylsim antifrizą, viskas šiaip gerai. Tai dar buvau nepajungęs tepalo aušintuvo variklio. Už tai, kad neaišku, kas jame čia yra, kaip kas, tai išsiimsim, praplausim. Ir tada įdėsim ir pajungsim. Plius minus bus baigtas reikalas ir galima bus atiduot tolesniem, nežinau, dalykam. Tikėkimės, kad kažkas gražaus. Nu ką, variklis ledas. Jie buvo salė nelabai. Kaip ir baigtas reikalas, atiduosim žmogui ir vyks reikalai toliau.